Gesintuvas – rankinis arba stacionarus prietaisas skirtas gesinti ugnį. Kopėčios – vertikalus ar nuožulnus įtaisas laipiojimui, kurio esminė dalis yra vertikaliai išdėstytos pakopos ar skersiniai. Kopėčioms artima konstrukcija yra tvirtame paviršiuje įtvirtinų pakopų, kuriomis lipama kaip kopėčiomis – eilė. Ugniagesio šalmas – ugniagesių dėvimas apsauginis šalmas. Nuo seno naudotas apsisaugoti nuo karščio, ugnies ir krentančių daiktų – konstrukcijų. Jis ugniagesio galvą saugo nuo smūginių, durtinių ir terminių sužalojimų. Nors daugelio šalmų forma per ilgą laikmetį mažai pakito, tačiau jiems gaminti reikalingų medžiagų sudėtis pasikeitė nuo tradicinės sodos į metalus, vėliau į termoplastines, lengvųjų polimerų. Kompozicinės medžiagas. Vandens patranka – įrenginys, kuris paleidžia stiprios srovės ir spaudimo vandens srovę. Įprastai šie įrenginiai naudojami gesinant gaisrus ir tramdant riaušes. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.